Nu mă, žiūrėkit. Privažiuojam čia. Stabdis. Čia ne, nebuvo stabdis. Čia tu stulpas. Tai dabar man reikia. Narystės? Tik 2 eurai? Paminėjimas per video? Tik kanalo narių stream chatas? Skirtiniai video kadrai. Tik 2 eurai gali tapti kanalo remėjais. Daugiau turinio kokybiškesnis, tikrai būčiau dėkingas. Gal įsijungiam kokį va tokį va. Nu ir atbulinė dabar. O dieve, blėt, ne tas kampas. Man atrodo, mums net nesigaus tai, bet čia toks iššūkis. Nepastatys. Bandom, bandom. Blėt, vėl ne taip. Eik tu namas. Kaip man jie ištiesinti? Reikia į priešingą pusę. Gerai, tuoj dar kartą, dar kartą. O, va taip va. Nu ką, sėkmės, jūs nuvertinat mane. Tu sukis į tą pusę, nafik. Kodėl tu? Ne, mes žinokit, mum reikės šių kampų nesigaus. Mum reikia išvairuoti priešais tiesiog. Vat ką mes padarysim? Mes po biški. Oi, ble. Mes padarėm full 3 šiamą, tas yra stebėtina. Dar kartą padarysim full 3 šiamą. Tiesiog uždriftinsim. O, žiūrėkit, hebra, naujas būdas. Boys, easy, viskas, dabar reikia tiesiog nesupist. Reik nesupist, nes jis tiesiai yra. Tiesiai priešais. Tuoj. Bliok, įsipisom. Sako, turi palaukot. Vat man atrodo, tame mano buvo didžiausia klaida. Aš visus šitus bairius priekabos darau, kai man vairas tipo būna susuktas. Ir aš po to nepažiūriu, aš dabar atkreipiau dėmesį, kad pas mane vairas baisiai nesusuktas, tipo. Aš nesprantu, aš tiesiai prieš jį buvau ir dabar bele kaip ta priekaba šūda malą. Galiu aš tiesiog pavažiuoti ramiai atgal? Negaliu pasirodo, ne, jinai vis tiek šūda man. Va, pažiūrėkit. Aš tiesiog atgal važiuoju, nachui tu sukies. Nafik. Į priešingą pusę. Eik tu nachui. Bet tada jau per daug skersai. Tiesinam vairą, paduodam gazo į priekį. O dabar tiesiog atgal. Ir į kairę vėl. Kairę. Nu, tu gaidina fik. Dabar, bet jeigu aš paduosiu dabar į dešinę, teoriškai fūra turėtų į dešinę judėti. Bet man, pala. Oi, į kitą. Eik tu nachui. Pala, enterį jau galim paspaust, man atrodo, ne? Jo, leido enterį, visio, pizdu. Nuostabu. Tik reikia enter nespaust. Man rimtai čia reikia atleist fūrą. Kaip jūs man sakėt su ta raide. Nu va, žiūrėkit. Privažiuojam čia. Stabdis. Čia nebuvo stabdis. Kaip man dabar ištiesin šitą šūdą? Nepastatys. Jo, aš jau dabar matau biškį keblumų techninių. Ties. Opa, va, žiūrėkit, dabar mes turim šitą kampą. Ištiesinam vairą. Ir paduosim į kairę, ane? Ane, viskas gerai, paduosim kairę. Eik tu nachui. Jo. Eik tu nachui, pedalus, vapšie, praspaudžiau, karočią. Pizdė, apsisukam tiesiog, nachui, 3 šiam padarom for fun. Zaibys. Tiesinam, kairę, vėl. Tiesinam. Paduosim, četas, mes labai arti esam. Opa, viskas man atrodo, hebrytė. Aš jau realiai nebežinau, kaip tiesiau padaryti. Ar dar tiesiau reikia? Va, viskas, užskaitė. Tuo išsivarom šitą reikalą. Pasidarom gal ne F3, o... Bet išimiau. Trejata. Tuo hebrai išsisuksim. Išsisuksim, sako, dabar užsipisimas. Ne, dabar biškį lengviau, hebrytė. Dabar man reikia tiesiog užvažiuoti čia. Tai čia nėra baisi situacija.
Čia lengvesnė opcija, čia nėra kaip žiauriai būna. Čia tiesiog, vat, ištiesint. Čia normaliai, hebra, chill, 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 jokių prikolų. Tuoj, vairą reikia ištiesint. Sako, nebus prikolų. Bet kad nerimtai man netelpa, nu tai tame bairis. Arba aš nematau to žalio, kada mes jau pastatėm. Dar kartą bandau. Sako, mažose vietose yra sunkiausia. Ko tu nevažiuoji? Važiuok tu tik tais. Va, padarom pilną ratą. Padarom tokį old school. Pilną ratą. Kiek čia mes daug vietos turim. Nu va. Tobulai, hebra. Blėt. Kažkas tokio. Įvažiuojam čia. Ir dabar... Blėt. Vėl taip. Į save pats įsipisau irgi geras. Pysta. Man jau galva nedirba, ten visi dėsniai. Kiek ten turi išsukt, neišsukt. Esmė, išsitiesim vairą. Išsitiesim vairą ir easy life. Išsitiesinom. Aš net nežinau, ar mes teisingai čia statomės, ar mes jau neprapisom. Jo, tenais reikia. Rodo atbulinį. Ne į tą pusę. Va taip reikia. Arba ne taip. Pastatysim hebra, čia skau, last challenge'as. Kairė. Jo, ir simak. O, tu kuruo, ten pasirodo, reikia iš vis dar pataikyt. Pysta, kuruo, eik tu nahui. Bet pataikiau visai. Visai pataikiau hebra. Gerai, viso varom. Taip. Tuoj. Pytės, tiesiai važiuok. Jum lengva pasakyt. Tai po kad tu tiesiai galėtum važiuoti, tavo fūra turbūt visiškai tiesiai. Tai beveik niekad nebūna. Realiai, jūs matėt, kiek vairą reikia išjudinti, išsukioti po, kad... Pistiet. Kur mano aplodismentai? Kur tie visi heiteriai, kur aš jau reižinau nekartą? O, die. Dar kartą tolimino atstumai. Viską ant tolimų atstumų dėkit, žinokit, jeigu jau tobulint. Ketvirto lygą. Štai išgerkime.